Garbė Jėzui Kristui. Nežinau, ar esate stebėję skruzdėlės. Pabandykit vieną jų pasekti. Ji pribėga prie kitos skruzdėlės, kažką virpteli antenomis, bėga truputį prie kitos, tokia dažnai greita tiesia arba keistai laužyta trajektorija, pribėga ten, kažką padaro ir taip toliau. Gali greitai atsibosti. Bet skruzdėlynus mes pamatom kaip kažkokius senovinės kultūros reliktus, kaip didelius meno kūrinius. Ir visada iškyla klausimas, kaip tokie maži vabalėliai gali taip organizuotai veikti, kad kažką tokio sukurtų. Tokį gyvą organizmą kaip skruzdėlynas. Visiškai tas pats galioja su bitėm. Įdomu yra tai, kad ne viena iš jų tarsi neturi visko, ko reikia visam skruzdėlynui. Turbūt ne viena iš jų net ir neįsivaizduoja, kaip visuma atrodo. Ne viena iš jų nėra tas statybų inžinierius, kuris turi ne tik šalmą ant galvos, bet ir popieriaus lapą, kuriam yra galutinis brėžinys. Pažiūrėkite į kokią nors statybų aikštelę. Yra daug žmonių su šalmais, bet vienas iš jų turi popierių ir žinom, kad jis yra vadovas arba jis yra atsakingas už organizavimą. Tai nėra skruzdėlės, kuri būtų su šalmu ir su brėžiniu, su popieriumi. Bet kažkas jas sujungia į bendrą veikimą, bendrą kūrybą, bendrą skruzdėlyną. Kažkas, kas yra didesnis už kiekvieną iš jų, kurio išmintimi jos turbūt stebėtųsi, jeigu tik tai sugebėtų apimti tai protu. Taip yra ir su bažnyčia. Mums visiems bažnyčia yra tarsi skruzdėlė, skruzdėlynas, per didelė visuma. Neapriepiamas kūrinys, kuris tęsiasi ilgiau nei mes patys egzistuojam. Bet yra ir jėga, arba yra tas dėsnis, kuris mus kažkokiu būdu veda į vieno didelio skruzdėlyno statybas. Ir tas dėsnis, tai jėga yra vadinama šventąja dvasia, esančia mumyse. Ir kuri mus priverčia veikti dėl tikslo, kurio iki galo nepažįstame. Įdomu, kad mūsų kaip krikščionių prigimtis galutinė prasme mums yra paslėpta. Mes nežinom, kuo tiksliai turime tapti. Bet turime jėgą, kuri veda mus to link. Ir ta jėga yra šventoji dvasia. Ta, kuri mūsų sujungia, ta, kuri mus padaro vieno kūno ląstelėmis, vieno kūno nariais, kažkokiu būdu orientuoja į vieną bendrą tikslą. Šventoji dvasia yra tarsi ta slapta kalba tarp skruzdėlių, kurios neiššifruotumėm tiesiog pasiklausę dviejų krikščionių pokalbio arba surinkę 5 ir apklausę juos. Ne, ta kalba yra didesnė arba tas projektas yra didesnis net ir už pavienius jų pokalbį. Slapta krikščionių kalba yra šventoji dvasia, slaptas projektas, jėga, kuri juos sujungia į vieną didelį kūrinį, yra šventoji dvasia. Ji pasimato tik visumoje, kitur ji regima tik tai kažkokiais mažais požymiais, probėgšmėm. Sekminių dieną bažnyčia pasirodo tokia, kokia ji yra. Tiesa, ne iki galo. Bet pagalvokite apie tą momentą, kai atsidaro durys, į gatvę išbėga keletas apaštalų iš kambario, užsidegę. Žmonėms tai yra visiškai naujovė, bet kita vertus, jie kalba visokomis kalbomis, jie kalba nebūtus dalykus, tai daro labai įtikinamai. Kažkas naujo, kažkas netikėto, kažkoks naujas projektas, neregėtas mūsų žemėje. Ir tai yra sekminės diena, kai jau egzistavusi bažnyčia pasirodo. Bažnyčia, kokios dar niekas nėra matęs. Ir tokia mūsų dalia, nežinau apie kiekvienas sekmines, bet iš naujo pamatyti gerąją prasme, bažnyčia, kokios dar niekas nėra matęs. Nes ir toliau einam prie bendro paveikslo, kuris mums yra paslėptas. Tarsi prie vieno didelio skruzdėlyno paveikslo, kurio pavienis žmogus, pavienis skruzdė negali įsivaizduoti. Šventoji dvasia, kuri yra ryšys arba ta slaptoji kalba, yra vadinama tiesos dvasia. Jėzus sako, dar daug gal turėčiau jums kalbėti, bet jūs nepajėgsite suprasti. Tačiau aš atsiųsiu jums tiesos dvasią, kuri paaiškins, kuri ims tai, kas mano, ir duos jums. Labai įdomu, nes atrodytų viskas jau kaip ir girdėta, viskas sakyta. Bet Jėzus pažada duoti tai, kas matyta, tai, kas girdėta, su visišku naujumu,
tarsi tai dar nebūtų matyta, tarsi tai dar nebūtų suprasta. Bet argi ne to mums reikia? Pamatyti jau girdėtus dalykus su naujumu, su pilna galia, su tikru atradimu. Kaip Chestertonas sakė, didžiausias džiaugsmas, kokį gali atrasti žmogus, apkeliavęs pasaulį, išsilaipinęs kažkokioje nežinomoje žemėje, yra suprasti, kad jis išsilaipino savo gimtinėje. Kalvarijų parapijoje, kur aš dabar tarnauju, Vilniaus Kalvarijų parapijoje, yra tokia truputį keista tradicija. Sekminių dieną prieš iškilmingas sekminių šventas mišias eiti į kryžiaus kelią. Ir atrodo, ne visai ta nuotaika, kodėl mąstyti apie Jėzaus kančią ir mirtį, kai reikia švęsti šventos dvasios atsiuntimą. Bet pagalvokite apie tai. Tiesos dvasia jums visą iš naujo parodys. Ta patį Kristaus gyvenimą, tą pačią kančią, kurią jau mąstėm per paskutinius mėnesius ne kartą ir ne du. Šventoji dvasia gali duoti galę pamatyti naujai, tikrų gilumu. Tiesos dvasia gali pamatyti tiesą tame, tokią tiesą, kuri priverčia apstulbti, priverčia naujai įvertinti tai, ką turime. Mūsų tradicija yra prašyti šventosios dvasios ir kartu su jie pereiti tikėjimo dalykus. To mums reikia, tai ir yra šventoji dvasia. Meilė įlieta mūsų širdyse. Meilė įlieta mūsų širdyse nekeičia beveik nieko, kas yra aplinkui, bet ji padeda mylėti tuos dalykus, kurie tikrai yra mylėtini, tik dar nėra mums pakankamai svarbus. Šventoji dvasia padaro, kad tai, ką žinome, esant svarbu, mums tampa svarbu. Tai didelė galia, turbūt reikalingiausia galia. Mes vis dar nežinome, kas būsime. Nežinome, kas bus bažnyčia, kaip skruzdė nėra įmanoma pažinti, koks yra visas skruzdėlynas. Nežinome net, kas patys esame. Šventas raštas sako, mūsų šventumas yra mūsų gyvenimas paslėptas Dieve. Bet per sekmines galim pajausti. Ir kad nežinom visumos, ir pamatyti truputį daugiau. Nudžiugti dėl to ir gauti džiaugsmą dėl to, kad mums svarbus dalykai tapo prasmingi. Su bažnyčiaus pasirodymu jūs, su bažnyčiaus apsireiškimu pasauliu jūs, kad pamatytume bažnyčią tokią, kokios dar jos nesame matę. Laimingų sekminių. Amen.